Manai, kad turėčiau paimti dar vieną? Ir aš taip manau. Visi žinome, kad daugiau yra geriau. Todėl visais vasaros mėnesiais tik už papildomą eurą vietoj savo įprasto duomenų kiekio gausite net 5 kartus daugiau interneto. O sparčiam naršymui 4G tinkle rinkitės Sony Xperia XA ir Huawei P9 itin patraukliomis kainomis. Tele 2. Ką mokėti daugiau?